Tai šiandien mes pamėginsim sudizaininti meškerės laikiklį, ar ne? Taip, tai sandin, čia mane paprašė prisiloginti. Tai tą aš siūlyčiau pasidaryti, kadangi tai paprastas, tai su Autodesko Tinkercadu. Tai pagal mūsų tą pasišnekėjimą, tai aš įsivaizduoju, kad tau reikia tokio vieno burbuliuko ir kito burbuliuko truputį didesnio. Ir galbūt, kadangi šito plotis yra 20 ant 20 ir tarkim norim, kad būtų 5 mm sienelė, tai šitą padarysim 30 ant, čia 10, tai ant 15. Pum. Ir dabar šitą padarysim, kad jis būtų kaip skylė. Tada su shiftu šitos du sujungiu, pažymiu abu, tada spaudžiu L align, tada juos sualaininu šitaip ir per vidurį. Ir štai gaunasi tokia figūra, kur abi figūros viena virš kitos ir tada yra group, Ctrl G shortcutas, aš klaviatūros shortcutais naudosiuos. Va, ir dabar štai toks gaunasi pusapvalis meškerės laikiklis. Dabar mes galim jį iš tikrųjų reikėtų apsukti va šito kampu. Pum. Ir tarkim, tu jį šitaip norėsi, kad jisai tai būtų po kampu. Kiek laipsnių kampu norėtum, kad jis būtų? Geriausia, jeigu jisai būtų visiškai be jokių laipsnių. Tiesiog lygiai. Va taip. Šitaip. Nes Ne. visada galima pareguliuoti iš sriegio. Čia gali būti. Nu, aš čia, ja. Labai gerai. Tai ir dabar tau jų tokių reikia dviejų. Taip. Tai tada Ctrl D, duplicate, arba va šičia duplicate yra, pum. Tada, op. Mes Geras. juos sujungiam kartu. Vėlgi, kad nesivargti lygiuoti, tai sužymiu abu L ir pum. Aukštyje jie vienodami yra. Vėlgi, Ctrl G. A, ne? Šitaip. Dabar dar tau reikėtų, sakyk, kažkokį tai sriegį įdėti. Taip, per vidurį. Taip, ir dabar jį sužymim abu L align arba per šį čia jungiasi kažkur, kur tas align mygtukas yra. O šitas L align. Ir šitaip. Ir tada šitą dar paimti įleisti. Va. Lievai, ne? Taip, bet nelabai gražiai, bet žiūrėk, Ctrl Shift G. Šitas angrupuojam ir dabar viską sudedam ir viską sugrupuojam. Va. Puikiai. Nu, ne visiškai puikiai, nes ten tas kraščiukas yra dar tada andu paspausiu ir šitą sumažinsiu šiek tiek iš čia, kad neišlystų ir iš čia, kad neišlystų. Nice. Va. Tai jis toksai, toks objektukas jau gaunasi. Ar ne? Ir tu čia nori veržliai sukti. Ir gal nereikia kvadrato? Gal užtektų cilindro? Visiškai nėra skirtumo. Cilindras gražiau atrodys tiesiog. Jo. Tai Ctrl Shift G angrupuojam, šitą ištrinam. Ir tada, kaip čia dabar padarius, kad čia gražiau būtų, padarykim taip, šitą pažymėkim, su shiftu šitą, tada juos visus sugrupuojam, tada padarysim sulygiavimą, kad viskas būtų per centrą, Tas L, ane? jo,
tas cilindras vaka būtų per centrą. Ir dabar vėlgi, kai šitie oranžiniai išsimtų, tai mes viską atžymėkim. Ir dabar viską sugrupuokim. Viską pažymėjo. Pum. Ola. Štai taip. Ir dabar čia šitoj pusėje reikėtų skylės. Kokio diametro skylė? Ką tu dabar žinai? Bet va, čia yra labai toksai geras klausimas. Taip, nes jis standartinis yra. 22 mm. 22 mm diametras, tai būtų kaip nykščio storis gal? Gal kaip pirštų šito storis? Taip. Tai ten tokio storio varžtas yra? Taip. Apie 22 tada bus. Man rodos standartas, kiek aš iš galvos dabar. Bet. Iš tikrųjų, aš galėčiau greitai pagūglinti. Tai galim pagūglinti ir čia. O kaip čia vadintųsi angliškai? Nereikia net angliškai tuoj. Čia toks tipo? O klausyko, čia žiūrėk su to kabliuku yra? Ne, tas kabliukas man nėra aktualus, nes čia yra dugninė. Fideris yra irgi dugninė, bet jis truputėlį kitoks. Labiau galėtume atgyvai va šitą važiuoti. Aš šitus pirku tik tai dėl to, kad stovai geri, o pats šitas plasmasiukas jisai nu, nėra toks reliable. Tipo nulūžta? Nulūžote? Nu taip. Transportavimo metu. Tai va, matai, tai su printer čia gali labai išsispausinti, bet nežinau, žodžiu, tai va čia aš tau šitą pasišėrinsiu dokumentą, iki Angelika. Tai tu tada, nes gali būti, kad tau viską reiks pasididinti, nes jeigu 22 mm, tai žiūrėk, šito yra 19, čia šito jau yra diametras per mažas, nu, ryškiai čia per mažą mes padarėm, galima, aišku, jį šitai padidinti, su shiftu prilaikiau ir scale padidinau. Ir tada galima čia tavo šitą, va, pum, 2, oi, reikia kalbą per jums, 2, ir dabar šituos sulygiuoti. Bet bairis tas, kad tau matai... Galime daryti 16. 16. Aš matau, kad yra toks standartas, vadinas M16. Ir 16 kaip tik įsivirtiks. Bet matai, kas yra, čia nėra sriegio. Va toks niuansėlis. Sriegį tai atskirai nupirksiu. O kaip tu čia į grūsį įklijuosi? Aš žiūrėk, D16 standartas, metalo storis ir aš M14 arba M12 įgrūsiu. Nes va standartai yra M. M10, M12, M14, M16 suklyju pagalbą. Tai šitoks toks jau būtų gerai, ne? Taip. O kokio gylio tau reikia tos, tos kad būtų... Varščiukas. Ok. Žiūrėk, šitas dabar beje užsistoja, tai aš jį galiu tiesiog paslėpti. Ir tada šitą pareguliuoti, kad jis nice. Kokio gylio reikia ten, tarkim, 3 cm gylio. 3 ir gylis bus 3. Jisai pats tegu būna 3, o pats gylis bus 2 cm. Ai. Kad jisai jo, truputėlį... Ten turėtų būtų... laisvės. Jo. Ir dabar tada... Va, show all. Ir tada Ctrl G. Ir štai va tokia skylė, ir kad šitas man persižiūrė dar galima kaip kas ten yra, tai va šitaip jungiu kaip hole jį, tada jisai, o tai persišvičia, galima apžiūrėti, ir tada jį padarai solid, tada export, kaip STL, tada, tada beje naują kūrą išleido, ne kūrą, o Prusa Slicer. Man atrodo, dabar jį netgi taip ir pavadino Prusa Slicer. Va. Jisai naujas update'as. Tipo 2.0.
Viskas amazing. Tai va, tai. Ai, firmvarą reikia parsisiųsti, o gegužės 13. Reiks man dar suupdeitinti printerį. Ir Tai čia tada. toks printeris pas tavęs yra, yra, taip? Ai, beje. Jo, iš tikrųjų reikia MK3, ne S, o MK3. Kol kas dar nesupgraidinau printerio į MK3S, nes irgi yra upgraidas, kurį galima susileisti. Tai gerai, vat šitą. Ir tada reikia va šitą appsą naują įsimest. Bet žodžiu, pamoka baigta, dabar reikia tą sustabdyti rašymą.